Septyni bet. Seven bet. Lažybos. Lažybos. Septyni bet lažybos. Seven bet lažybos. Septyni bet. Nesėkmės lošimas gali sukelti priklausomybę. Aušiai. Fight. Win. Oshi. Pergalėm reikia įvarčių. O šiltiems namams labiausiai reikia ekonomiškų Airwell oras oras ir oras vanduo šilumos siurblių. Airwell. Taiklus pasirinkimas. Gerą vakarą, mėly bičiuliai. Šiandien Vilniuje Pramogų arenoje Lietuvos dvi komandos, Seven Bet Hockey Punks ir Elektrėnų Airwell Energija. Tarpusavio santykiuose aiškinsis, kuri iš jų yra šį vakar stipresnė. Abi šios komandos praėjusiu metu Lietuvos čempionato finale žaidė seriją iki trijų laimėtų rungtynių. Ta serija 3-1 laimėjo Punkai ir jie tapo šalies čempionais. Šiais metais, kaip žinia, yra
trys Lietuvos komandos, be šių dviejų dar Kauno City, kurios dalyvauja bendrame čempionate, Latvijos Lietuvos čempionate, ir šios komandos turnyro lentelėje rikiuojasi visiškai greta. Energijos komanda turi 21 tašką po 26 sustigimų, dviem taškais mažiau turi Pankai po 25 rungtynių. Prieš tris dienas šios komandos žaidė tarpusavio rungtynės, tiesa, tos rungtynės vyko Elektrėnuose ir tuomet po permainingos kovos pergalė rezultatų 3-2 iškovojo į svečiuose rungtynėvę Vilniečiai, bet dar anksčiau, lapkričio mėnesio pradžioje, Vilniuje šių komandų akistatoje net 7-2 triumfavo Elektrėniškiai, taigi kol kas abu kart žaidusios komandos svečiuose iškovojo pergalės. Elektrėnuose tai padarė Vilniečiai, o šalies sostinė tai padarė Elektrėniškiai. Štai čia yra trečioji komandų akistata. Dar syk reguliariajame sezone šios komandos tarpusavyje susitiks, nes, kaip žinia, reguliariajame sezone komandų žaidžia iš viso po 4 tarpusavio mačus, 2 svečiuose ir 2 namuose. Juodos spalvos marškinėliais vilki aikštės šeimininkai, Vilniečiai, ir geltonos spalvos apranga vilki Elektrėniškiai. Aikštės arbitrai Vitalijus Evrukas ir svečias iš Latvijos Juris Balodis, o linijos teisėjai Aleksejus Sašenkovas ir Artiomas Sidorovas, abu arbitrai iš Lietuvos. Aišku, čia apylygės yra komandos ir labai sunku spręsti, kurigi komanda yra pajėgesnė viename ir kitame mače, dėl to čia tikrai labai sunku sugalvoti, kurią komandą galima laikyti favorite. Na, labai sunku apie tai kalbėti ir tikrai nebus nieko keisto ar netikėto, jeigu laimės Vilniečiai, lygiai taip pat nebus nieko keisto, jeigu laimės Elektrėniškiai. Ir reguliarus sezonas artėja prie pabaigos ir suprantama, kad komandoms reikia stengtis iškovoti taškus, užimti kuo aukštesnę vietą. Na, o reglamentas yra toks, kad jau nekartą suminėjęs, kad 8 komandos patenka atkrintamąsias, aišku, jos visos 3 iš Lietuvos jau pateks, bet skirtumas yra tas, kad atskirai dar bus žaidžiama dėl Lietuvos čempiono titulo ir ten jau 2 stipriausios komandos varžysis, na, nebent, tarkim, komanda, kuri bus 8, ji sugebės įveikti 4-0 barjerą, patekti į pusfinalį, tuomet jau kita komanda su jie žaistų ta, kuri buvo aukščiau, arba 6 arba 7, tuo atveju 6. Na, bet jeigu visos 3 komandos pralaimės, tarkim, savo 4-0 mačus, tai tuomet dėl Lietuvos čempiono titulo susitiks 6 ir 7 vietas šiame OHL čempionate užėmusios komandos ir jos tarpusavio kovos iki 3 pergalių. Taigi dar vis dėlto bus papildom serija, grinai tarp lietuviškų komandų, o dabar pirmasis pašalinimas iš aikštės ir Pankai dabar turi galimybę pabandyti realizuoti kiekybinę persvarą. Tadas Kumeliauskas aikštėje su savo partneriais, rezultatyviausias Pankų žaidėjas, čia neblogas perdėjimas, metimas iš tolėliau, nepasiekė tikslo jis. Aišku, reikia labai būdriems būti Elektrėniškiams, mačo pradžioje nesinorėtų jiems praleisti įvartį. Aš šiandien neblogai, komandos sukomplektuotos po 19 aikštės žaidėjų, registravo tiek šeimininkų strategas Mindaugas Keras, tiek svečių vyriausias treneris Artūras Aleinikovas ir taip pat po 2 vartininkus. Šiandien Sergejus Pisarenka gina Pankų komandos vartus, pastaruoju metu kelias rungtynės, juose būdavo Artūras Pavlikovas, bet suprantama, kad tikrai yra pajėgus ukrainietis, na, kol Pavlikovo dar nebuvo, kol jis žaidė Kauno City komandoje, tuomet besalgiškai buvo Pisarenka pagrindinis komandos vartininkas, o čia jau pavojus prie Elektrėnų komandos vartų ir pavyksta apsiginti vargais negalais. Maksimės Duvė gelbėja savo tvirtovę. Dar vienas ukrainietis, taigi šiandien abiejų komandų vartus gina ukrainiečiai. Šeimininkų Sergejus Pisarenka, svečių Maksimės Duvė. Laimi ginčio metimą, Vilniečiai tęsiasi jų ataka. Neblogas perdėjimas būtų, jeigu nebūtų kištelės niekas lazdos iš Elektrėniškių.
metimas iš aštraus kampo, čia nėra pavojus duviai, čia stiprus šuvis, vėl rikošetu, pakeičia skrimo krypti rytulys ir Arvil Energijos komanda išmeta rytulį iš savo sezonos, skuba ten Jorimiras Šusterovas, bando presinguoti varžovus, šiek tiek sugaišta, aišku, laiko vilniečiai, o tas nuobaudos laikas jau senka, lieka vos 5 sekundės ir aišku, kad pankai nerealizuos tos ekipinės persvaros, nes dabar jau pasirodė. Nuo nubaustų solelio pakilęs svečių komandos ledo ritulininkas ir pakankamai neblogai atsilaikė. Mažumoje žaidė Aivėl Energijos žaidėjai. Čia jau įsiveržta į zoną. Geras perdavimas ir kokia puiki proga. Lyko jį neišnaudota. Labai gerai viską padarė. Jaroslavas Pančenka atliko gerą perdavimą, bet jo komandos draugas nesugebėjo to perdavimo paversti įvarčių. Tai yra Slavas Pančenka ir Nazaras Ružnikovas visiškai neseniai grįžo iš universijados, kur atstovavo Ukrainos rinktiniai. Studentų rinktiniai, suprantama, bet Pančenka Ružnikovas yra kviečiami ir į nacionalinį rinktinę. Taip pat U20 rinktinėje žaidžia ir Tsarkovskis, žaidžia Klementijus Lisakas. Taigi daug tų ukrainiečių, kurie duomina Ukrainos tiek jaunimo, tiek nacionalinės rinktinės trenerius ir aišku, tie ukrainiečiai pakankamai svarbu vaidmenį. Vaidina nuo pat sezono pradžios Elektrėnų Ervel Energijos komandoje. Apie Elektrėnų Energiją yra vienintelė komanda, kuri anksčiau prieš daugel metų dalyvavo Latvijos atvirajame čempionate, bet tuomet ji buvo vienintelė komanda iš Lietuvos. Aišku, tuo metu ji buvo labai ryški flagmanė, nes Energija yra 25 kartus Lietuvos čempionė. Po to dalyvavo jį dar ir Baltarusijos aukščiausios lygos čempionate, na, ne pačios stipriausios, ten yra ekstra lyga stipriausia, aukščiausia lyga tai yra antra pagal pajėgumo lyga, bet ten, kaip ir Latvijos čempionate, kažkokių labai įspūdingų laimėjimų nepasiekė, bet vis tiek, aišku, lygis tose šalyse yra gerokai aukštesnis ir Energija kaip bazinis buvęs Lietuvos rinktinės klubas dalyvaudavo tai Latvijos ir Baltarusijos pirmenybėse. Na, o bankai pernai metais tapo Lietuvos čempionais, čia išties šeimininkų pavojingas išpolis. Man gali pasigirti kokį Panks komandą, kad ji daugiausiai žiūrovų pritraukė iš visos lygos. Visoje lygoje žaidžia 9 komandos, o gal lygoje be 3 Lietuvos komandų rungtyniauja 6 Latvijos klubai. Na ir šiandien jau įvyko 2 rungtynės, kurios skaudžiai pasisekė, skaudų pralaimėjimą viename iš mačų patyrė Kauno City. Kauniečiai namuose 3-11. 8 įvarčių skirtumų nusileido Rygos Prizmai. O kitame mače absoliutus lygos outsideris Daugpilio Dinaburga. Klubas namuose 2-5 pralaimėjo Latvijos čempionai Jelgavos Žiemgaliai. Taigi čia trečiasis mačas, vakarinis mačas šios dienos ture. Yra abiejose komandose ir Latvijos piliečių, beje, jau praėjusime mače tarp šių komandų, kurios tas mačas vyko Elektrėnuose, buvo 2 naujokai, kurie yra ir šiandien bankų komandoje, tai Švedijos pilietis Oskaras Johansenas Kjoldas ir taip pat dar vienas latvis Magnus Jakobsons. Aišku, tai nėra tie žaidėjai, kurie žaidžia savo šalių rinktinėse, bet kokiu atveju tai nebėra jau visiškai jauni, 26 metai ir panašiai, taigi galima sakyti subrendę žaidėjai ir gal ir sustiprins kažkiek jie pankų komandą, to labiau, kad vis tiek tos sudėties gausimų negali pasigirti Lietuvos komandos ir tik vienas labiau patyręs žaidėjas yra reikalingas tiek energijai, tiek pankams. Čia Energijos ataka, metimas nepatogia ranka, išlaiko rytulį savo kontrolį elektriniškai, dar vienas metimas ir Pisarenka vėl gelbėja savo komandą. Be šio susitikimo Energijos komandai reguliarėjame sezone liks sužaisti tik 5 susitikimus. O
Bankams liks sužaisti 6 susitikimus ir tuomet jau žinosime, kaipgi išsidėsti komandos turnyro lentelėje. Aišku viena, kad visos trys komandos, tiek šios dvi, tiek Kauno City, dalyvaus atkrintamosiose varžybose ir labai tikėtinas scenarijus, kad visos trys paeiliui ir įsirikiuos. Užims 6, 7 ir 8 vietas, nes bėga į priekį tiek Prizma, kuris šiandien iškovojo pergalę, taip pat 4 taškais daugiau ir vienomis rungtynėmis mažiau sužaidus yra Hockey Škola Ryga, kuri užima 5 vietą, taigi realiausias scenarijus būtent, kad tarp 6, 7 ir 8 vietos bus visi trys Lietuvos klubai, tarp kurių yra labai mažas skirtumas, praktiškai visiškai lygi kova, jeigu šiandien tarkim Bankams pavyktų laimėti, tai visos komandos turėtų po 21 tašką. Na, jeigu, aišku, energija laimės, tuomet jų energija šoktels į 6 poziciją su 23 taškais. Puikiai pažįstamos ekipos, puikiai pažįstami ir treneriai, Mindaugas Keras, Arūnas Aleinikovas, buvę ilgamečiai Lietuvos rinktinės žaidėjai praeityje. Arūnas Aleinikovas buvo pakankamai aukšto lygio, netgi labai aukšto lygio vartininkas, o Mindaugas Keras yra gynėjas, kuris sužaidė daugiausiai rinktinių Lietuvos nacionalinėje rinktinėje. Na, žaidėjai, aišku, taip pat yra abiejose komandose ir Lietuvos labai daug rinktinės žaidėjų, kandidatų Kumeliausko. Reidas, na, Kumeliauskas, aišku, yra visuomet pastebimas aikštėje. Fantastiškas sezonas Tadui Kumeliauskui. Iš viso jis turi surinkęs net 39 naudingumo balus, 24 įvarčiai ir 15 rezultatyvių perdavimų. Niekas iš to negali šiose komandose pasigirti tokių naudingumo balų skaičiumi. 23 turi Laisvydas Kudrevičius, 23 Edgaras Rubakovas, 24 Tom Styla ir 22 Ilija Četvertakas. Tai yra patys rezultatyviausi Bankų komandų žaidėjai, skaičiuojant įvarčius plus perdavimus. Aivėl Energijos komandoje Karolis Krasilnikovas, kaip ir Klementijus Lisakas, turi po 21 naudingumo balą. 19 turi Tado Kumeliausko brolis, Donatas Kumeliauskas, na, ir po to dar visi žaidėjų, Danilas Tarkovskis 16, Pančenko Jaroslavas 16, Dovydas Laimutis 14, Mantas Marsikevičius 12, energija galbūt tuo ir įsiskiria, kad iš Bankų, kad nėra tokio, sakykime, ryškaus lyderio ir tokios svarbios figūros, kaip Tadas Kumeliauskas Bankuose, sunku įsivaizduoti. Bet Tado Kumeliausko žaidžiančius Bankus, aišku, būtų visiškai kita komanda. Tuo tarpu, jeigu vieno iš lyderių netektų energijos komanda, tai turbūt tas žaidimas tikrai kažkiek gal ir suprastėtų, bet tikrai ne tiek, kiek Bankams. Na, žodžiu, vienas žaidėjas iš lyderių energijai reiškia šiek tiek mažiau nei Bankams Tadas Kumeliauskas. 7,5 minutės prabėgo šiame susitikime. Įvarčių nėra. 0-0. Energijos ataka, neblogai dalinasi ryturių lietriniškiai. Nepavyksta atlikti vis dėl to lemimo metimo į vartus. Kaliauskas nepavyksta antruoti ryturių. Ir su juo jau Arvel Energijos komanda numestarčių vartų. Aktyvus energijos žaidėjai, aišku, jie nori to revanšo, nes dažnai yra sakoma, kad prieš panašaus pajėgumo komandą dusyk iš eilės laimėti yra labai sunku, o šios komandos visiškai neseniai žaidė sausio 25 dieną Elektrėnuose. Taip, energija pralaimėjo, bet ten tikrai buvo lygi kova ir energija turėjo tų galimybių, galėjo visai pakrypti rungtynės. Galima, aišku, apylygės kovos tikėtis ir šį vakar, tos pirmosios beveik 9 sužaisto laiko minutės ir kažką panašiai sukliruoja, kad veikiausiai šiandien bus apylygio kova ir kažkurios komandos turi šitančios pergalės svarbu, ar galima tikėtis. Azarevičius su rituliu. Išmojo kraštų pradeda savo taką elektriniškiai, bet nesėkmingai. Vystosi viskas. Ir dabar jau Bankai. Eina į priekį, Baltrukonė perdavimas, metimas iš toli, Tom Styla.
Na ir abiejose komandose ir Latvijų, ir ukrainiečių. Tyla bando kovoti, bet ten dviese energijos žaidėjai neleidžia šeimininkų polėjų perimti rytulio. Dabar jau šauna į priekį Grabliauskas. Atimas į vartus, visą renką reaguoja. Na kągi, Pankų gerbėjų tribūnose yra tikrai pakankamai daug ir tai yra lankamiausia viso čempionato komanda. Dabar tų statistinių skaičių kaip ir nėra, bet kiek anksčiau buvo skelbta, tai maždaug 740 žiūrovų vidutiniškai namų rungtynę stebi, kai žaidžia Vilniaus Hockey Punks komanda Pramogų arenoje. Antri buvo Jelgavos Žiemgalės aistruoliai, apie 400 jų rinkdavosi rungtynes. Taigi iš visų 9 lygos komandų Pankai išsiskiria būtent savo namų žiūrovais ir tų žiūrovų lankomumu. Rokas Basevičius iš arti mūsų ekranuose buvo žaidėjas, kuris ne nuo pat sezono pradžios pradėjo dėl traumos atstovavimą Pankams. O čia Nazaras Ružnikovas ir Martynas Miliūnas kovos dėl ginčo įmetimo. Įpusėjo pirmasis rungtynių kėlinys, kol kas progų nėra labai daug. Sakyčiau, gal netgi aštresnių porą momentų buvo sukūrę energijos žaidėjai, bet visą renką žaidžia patikimai. Čia nuošalės teisyklė pažįsta ir su rytuliu buvęs Nazaras Ružnikovas. Ukrainos rinktinės žaidėjas dabar jau sustoja. Nes prieš tai nuidėjo arbitro Šilpukas. Čia gali būti įdomu. Gynėjas žaidžia patikimai, neleidžia atlikti smūgio į vartus. Perdavimas nuo borto. Neblogai vystosi šitą ką. Bet vėlgi geriau žaidžia besiginanti komanda šio Latvijų Airvel energija. Elektriniškiai greitajame pūlime, neblogai atakuoja jie ir vėlgi logiškas atakos užbaigimas, smūgis į vartus. Dabar jau kitų kraštų, kairiuoju kraštų, rezga savo išpuolį. Airvel energija. Pernai, kai šios dvi komandos, kaip ir dar kitos komandos žaidė Lietuvos, tik čempionate nebuvo, o HL pirmenybių, tai būtent jos ir išsiaiškino tarpusavio laimėtoje. Jos reguliariajame sezone užmė pirmą antrą vietas, Pankai buvo pirmi, Energija buvo antra, Kauno City buvo trečias, Klaipėda ketvirta ir LTM Selectas buvo penktoje pozicijoje. Pernai 5 komandos dalyvavo Lietuvos čempionate, šiemet 3 stipriausiai praėjusio sezono klubai prisijungė prie 6 Latvijos kolektyvų. Ir vėl pirmenybėse varžosi 9 komandos, bet jau aišku, kad 9 vietą užims Daugpilio Dinamurgą. Ir atkintamasis į nepateks, o visi 3 Lietuvos klubai dalyvaus atkintamosiose varžybose ir varžysi su Latvijos komandomis ketvirtfinalyje. Azarevič, Ernest Azarevič, buvo neteisus tame epizode ir dabar kiekybinė persvara įgys. Antras tik šiame mače. Pankai. Ir Rūnas Aleinikovas mūsų ekrane buvo energijos komandos strategas. Pirmoji nuobauda buvo kaip komandinė už tai, kad buvo 6 žaidėjai aikštėje. Dabar neleistinas varžovo stabdymas. Taigi reiks dabar elektriniškiams, aišku, labai dėmesingai gintis tas minutės, kol jie žais mažumoje. Ir žiūrėsime, kaip Pankams seksise realizuoti. Mukavos vienas pats ilgai išlaiko rytulį. Įčiūžia į svečių komandos zoną, įsidėsto joje Pankai. Čia nevisiškai tinkamas perdavimas. Ružnikovas gerai ten kištelėjo lazdą. Kovos, pirmasis suskumbo prie rytulio. Kol kas sunkiai sekasi įsitvirtinti
svečių zonoje Lietuvos čempionams ir prabėgo jau beveik minutį laiko. Niekur rimtesnio nepavyko sukurti. Tyla. Surytulių tyla, šiaip perdojimas ir pavojingas momentas, bei pirmasis įvertis krenta šiame sustikime. Išnaudojo kiekybinę persvarą ir Tadas Kumeliauskas, rezultatyviausias bankų komandos ledo rytulininkas, vėl eilinį kartą parodo savo klasę. Pelno jis dar vieną savo įvartį. Ir tai yra 40-asis naudimo balas, 25 įverčiai, plus 15 perdavimų, tai yra 40 naudimo balų. Taigi antrą kartą žaidė mažumoje, energijos žaidėjai šį kartą nesugebėjo apsiginti nuo šeimininkų ir praleido įvartį į savo vartus. Visi iš įtvertanko perimo rytulį. Irgi žaidėjai, bet rytulį į zonoje ir kol kas reikia toliau gintis. O dabar pankų komandos gretose. Pašalinimas, kągi, pirmas iki Mindaugo Kero, mūsų rodomo trenerio auklėtiniai, šį vakar žais mažumoje. Du kartus tai darė Arvilo energiją, dabar tą teks daryti jau ir vilniečiams. Laimėtas ginčio metimas ir energijos žaidėjai iš kartų įsirikiuoja varžovų zonoje. Jis sako, perdėjimas arčių vartų. Čia Logačius buvo išvestas metimui ir išmestas dalys iš zonos. Sergejus Logačius suprinėti su riduliu. Jis pradeda Arvilo energijos ataką. Čia kluptelėjo šiek tiek Klementijus ir štai vienas prieš vieną tylą. Apžaidė praviškį vartininką, bet jau pritruko teritorijas. Tai būna, kad ir mažumoje. Komandos pelno įvarčius, pabėgė greitą pulimą. Perėmė rytulį ir pasižymė. Sergejus Logačius laukia, kol pasikeis komandos draugais. Draugai pas taip pat skuba keistis, kitas penkitas atledo, pasirodo energijos komandoje. Pavojingas metimas. Reaguoja. Visą renka. 47 sekundės. Tiek laiko lieka žaisti Hockey komandai mažumoje. Vėl ėmė ginčių metimą. Kumeliauskas, jau kitas Kumeliauskas, Donatas Kumeliauskas. Vėl, čia sakyčiau, gal ne pats geriausias sprendimas iš tokio aštraus kampo mesti, nes vėlgi reikia įsidėstyti kiek geriau. Kalauskas su rytuliu. O laikas bėga, žaidžiant daugumoje lieka tik 25 sekundės. Energijos komandai. Donatas Kumeliauskas, jis apčiūžė vartus, perdavimas gynėjams. Reikėjo galvoti, kaip greičiau užbaigti ataką, kuo pasirodys nubaustas žaidėjas. Rytulys zonoje išsaugotas, bet nieko pavojingo sukurti per tas sekundės nepavyko. Pilnos sudėties, žaidžia tokį paks ekipą. Čia klaida. Ir ta klaida nepasinaudoja. Bankų komanda savo zonoje prie pat vartų suklydo elektriniškiai. Arvilo energija šauna į priekį.
Užnikovas. Labai pavingas žaidėjas, jis įsivė savo kuvingumą aikštėje, dabar reikia gintis energijai, nes pankai jau vėl prie elektriniškių vartų. Neblogas perdavimas, nepavyksta smūgis, bet susigražina rytulio kontrolę, bent jau neišleisdami iš zonos pankai. Ir čia energijos ataka, vėl Ružnikovas. Pražanga, dar vienas pašalinimas, taigi bus 4-4 pagal baudos minutės. Nėra patenkintas Domas Janušonis arbitrų sprendimu, bet verdiktas yra priimtas. Ir Domas Janušonis dabar bus privestas sėsti ant nubaustųjų suolelio. Antrą kartą šiame mače Airvel Energija turės kiekybinę vieno žaidėjo persvarą. Ginčio įmetimas ir energijos komanda vėl turi galimybę pabandyti realizuoti kiekybinę persvarą. Neblogas metimas, Pisarenka reaguoja ir turi šoka tiesiai energijos žaidėjui. Tiesiasi ataka. Nėra čia kaip smūgiuoti, na, galima smūgiuoti, bet nepatogu. Nepavyko Donatui Gumeliauskui. Vėl sėkmingai savo tvirtovę gina Sergejus Pisarenka. Po 4 baudos minutės užsidirbo per prabėgusį laiką. Tiek aikštės šeimininkai, tiek šio susitikimo svečiai. Vėl laimi ginčio metimą, energija. Kišteli kažkas lasdą ir nepavyksta vėl sukurti pavojingesnį momento. Vilniečiams išmesti vykelių iš savo sezonos. Žaidžiant keturiese prieš 5, prabėgo pusė laiko, tai yra viena minutė. Ir dar tiek pat laiko lieka kiekybinės persvaros realizavimui. Lisakui buvo siunčiamas vykelius, Ružnikovas. Neblogai ginasi Vilniečiai vidurio zonoje, pasitinka varžovų, štai čia individualių pastangų dėka, pavyksta prasibrauti arčių vartų. Ir dar sekretorius išmestas iš zonos. Jau tik 30 sekundžių lieka žaisti 5 prieš 4 elektriniškiams. Ružnikovo neblogas perdavimas. Čia pas galėjo smūgiuoti Lisakas, bet nusprendė iškoti geresnių partnerių, geresnėse pozicijose esančių partnerių. Kyla išmeta rytulį iš zonos, tągi ir antrą kartą nepavyko realizuoti kiekybinės persvaros Airvel Energijai. Šeimininkai žaidžia jau pilnos sudėties. Prasidėjo paskutinioji pirmojo kėlinio minutė, kol kas 1-0, minimalia persvara pirmauja Lietuvos čempionai. Pankams 14 mačo minutė, įvartį, vienintelį įvartį kol kas šiame čia pelnė. Tadas Kumeliauskas po tom stilo perdavimo. Biliūnas skiriuoja į kraštų, nepavyksta jam prasibrauti, bet skuba Kudrevičius į pagalbą. Vilniečių taka. Dabar bandys greitą išpolį surengti elektriniškiai.
pavyksta apdoroti rytulio Kipru Grabliauskui. Smūgis iš toli, jis renka reaguoja. Taip, statistiškai tai yra smūgis į vartų plotą, bet realiai nelabai jis yra pavojingas. Tokio lygio vartininkai kaip Sergejus pasirenka. Tiek 14 sekundžių lieka iki pirmosios rungtynių pertraukos. Sakyčiau, apylygėse rungtynėse. 1-0 pirmauja 7 Bad Hockey Punks ekipa. Dabar pankai, paskutinės sekundės ir sirena skelbia pirmojo kėlinio pabaigą. Po pirmų 22 minučių 1-0 pankai pirmauja prieš energiją. Pirmoji rungtynių pertrauka. Thank you.
love the chase and the hunt. I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up, it's time to look at the enemy. Look in the mirror and he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your... Septyni bet. Seven bet. Lažybos. Lažybos. Septyni bet lažybos. Seven bet lažybos. Septyni bet. Nesėkmės lošimas gali sukelti priklausomybę. Ošiai. Fight. Win. Oshi. Pergalėm reikia įvarčių. O šiltiems namams labiausiai reikia ekonomiškų Airwell oras oras ir oras vanduo šilumos ir blių. Airwell. Taiklus pasirinkimas. Grįžtame į Vilniaus pramogų areną, kur greitai startuos antrasis rungtynių kėlinys šiandien OHL pirmenybėse.
Aikštės šeimininkė 7bet Hockey Punks komanda susitinka su Elektrėnų Airvel Energija ir po pirmojo kėlinio pirmauja 1-0. Vienintelį įvartį sužaidus 13 minučių ir 2 sekundės pelnė rezultatyviausias Punkų komandų žaidėjas Tadas Kumeliauskas. Po 4 baudos minutės susidirbo tiek šeimininkai, tiek svečiai. Na, kalbant apie smūgius į vartų plotą, tai Energija netgi aplenkė 3 smūgiais aikštės šeimininkus. 10-7, šiaip apylygis žaidimas buvo, bet tiesiog vieną progą realizavo šeimininkai, dėl to jie ir pirmauja 1-0. Beje, pažiūrėjus į bendrą Optibet Hockey lygos statistiką, tai Tadas Kumeliauskas su 40 naudingų balų yra penktoje pozicijoje tarp visų lygos komandų, tarp 9 komandų žaidėjų ir už jį aukščiau rikiuojasi tik 4, visi 4 Rygos Mavo komandų žaidėjai, kurie turi nuo 64 iki 50 balų, bet Tadas Kumeliauskas užima ryškį penktąją vietą, nes su 40 balų, nes šeštas Vadims Vabiševič iš Daugpilio turi 31 balą, po to Verenis rikiuojasi 7 pozicijoje 30 balų, 8 Aivaras Bendžius 29 ir panašiai. Taigi 3 lietuviai yra tarp rezultatyviausių lygos žaidėjų 10, o Kumeliauskas, kaip minėjau, užima 5 poziciją. Kągi, pirmasis kėlinys geriau klostėsi šeimininkams, bet tai yra pirmasis kėlinys, o dabar startavo antrasis ir žiūrėsime, kaip jame atrodys RVL komandos energijos, RVL energijos žaidimas. Šiaip elektriniškai, kaip ir minėjau, nebuvo kažkuo prastesni, tiesiog savų šansų jie neišnaudojo. Na tiesa, tų šansų nebuvo labai daug nei vieniems, nei kitiems ir tas vienintelis įvartis buvo pelnytas į energijos komandos vartus, tuomet, kai svečiai rungtyniavo mažumoje. Tai yra vienas iš žaidėjų buvo pašalintas 2 minutėms iš aikštės. Ginčo įmetimas, vėl bus įmestas ginčo rytulys prie Punkų komandos vartų. Laimė ginčo įmetimą vilniečiai. Likonis, labiausiai patyręs žaidėjas. Beje, ilgus metus žaidė jis ir energijos komandoje. Na, daug yra tų perėjimų iš vieno klubo į kitą, nieko keisto. Žaidėjų nėra tiek ir daug Lietuvoje. Grinai kalbant apie Lietuvos piliečius, taigi migruoja tie žaidėjai iš Punkų į Kauno City, iš energijos į Punkus ir atvirkščiai. Energijos žaidėjai ryštingai pradeda antrąjį rungtynių kėlinį. Bet čia klaida atliekant perdavimą ir neužsibuvo ilgiau. Varžovų zonoje elektriniškiai iš naujo bandymas jie patekti. Krenta vienas iš svečių ekipo žaidėjų, bet viskas pagal taisyklės. Daugiau matome visuomet praktiškai, na, daug dėmesio abi komandos skiria gynybai, galbūt ir dėl to, kad abiejų komandų treneriai turi tikrai gerą supratimą apie gynybą. Rūnas Olenikovas, energijos strategas, ilgametis ir Lietuvos rinktinės ir kitų klubų vartininkas, Mindaugas Geras, gynėjas, taip pat labai daug rungtynių sužaidęs daugiausiai iš visų Lietuvos rinktinėje, taigi ta patirtis ginant savo vartus ir veikiausiai persiduoda treniruočių metu, treniruočių proceso metu ir ypač šiandien. Rungtynės yra svarbios ir jose tokių išėjimų vienas prieš vieną arba kažkokių tai labai jau ryškių klaidų praktiškai beveik nėra. Daugiau, bent jau kol kas, sunku pasakyti, kaip bus vėliau, bet jau kol kas daug dėmesio abiejų ekipų žaidėjai skiria savo vartų saugumui, stabdo varžovus dar toli iki mėlynosios linijos. Žaidėjai negaili kovų, negaili jėgų kovoti ir dėl kiekvieno aikštės centimetro vyksta nuožmi kova. Pankai pradeda ataką nuo savo zonos. Labai gerai, netgi 2-3 pasitenka rytulį valdantį žaidėją priešininkai šiuo atveju energiją. Už tai šeša galimybė ir ta pasinaudoja
vėl Tadas Kumeliauskas. Na, tiesiog nesulaikomas žaidėjas, visi puikiai žino, visi puikiai jį pažįsta, bet kai reikia pristabdyti jį, tai kyla problemų. Ir kągi, šį kartą Tadas Kumeliauskas buvo tikslus. Na, jau antrą kartą šiame mače ir rezultatas jau 2-0. Rimtas signalas. Priešininkams, šiuo atveju Arvilo energijai, čia visiškai labai geras perdavimas buvo atliktas, bet be priežiūros paliktas toks patyręs polėjas, aišku, turi bausti savo priešininkus, tai jis ir padaro. 2-0. Būtent Tadas Kumeliauskas pelnė buvo įvarčius. Prabėgo antrajame rungtynių kelnyje. Na ir kol kas yra ką pagalvoti ir kaip pakeisti savo žaidimą geresnė likme energijos treneriams, nes antras pralaimėjimas iš eilės tikrai nieko gero neduotų energijai. Aišku, laiko labai daug ir dar čia toli gražu iki pergalės, bet tik šiai pasvaršius ir pažiūrėjus į turnyro lentelę, tai energija, jeigu pralaimėtų, tuomet pankai juos pasivytų, turėtų po 21 tašką ir turėtų po 21 tašką visos trys komandos, tiek Kauno City, tiek energija, tiek pankai. Na ir tada būtų jau labai rimta kova dėl šeštosios pozicijos, dėl šeštos, septintos, aštuntos, nes aštuntoje pozicija. O čia 2-1. Aišku, dabar jau kitas Kumeliauskas, Donatas Kumeliauskas, išnaudoja progą, aišku. Gal ir logiška, kad rezultatas tampa, tarkim, 2-1, o ne 3-0, nes nebuvo jau tokios totalios pankų persvaros, kad jie tiesiog triuškintų varžovus, taigi neutraliems žiūrovams, kurie nepalaiko nei vienos, nei kitos komandos, turbūt dar įdomiau, kad dabar šiek tiek švelnina atsilikimą, būtent Arvilo energija ir nuo to bus tik įdomiau stebėti rungtynes. Aišku, čia panaši situacija, kaip jo brolis Tadas Kumeliauskas, tai dabar ir Donatas Kumeliauskas, prieš pat vartus atsidūrė visiškai vienas, be priežiūros, kažko primena Tado Kumeliausko įvartis, šis Donato Kumeliausko įvartis. Rūšnikovas ir Tyla pasiruošė kovoti dėl ginčo rytulio. Vienas. Taigi antrasis kelnys kiek kitaip vyksta nei pirmasis. Prabėgo mažiau nei 4 minutės, o abiejų ekipų ledo ritulininkai sugebėjo jau pelnyti po vieną įvartį. Žiūrėsime, kaip įveikti klostys jis toliau. Turbūt ir tikrai bus permaininko kova. Nesitikė, kad kažkuri komanda labai auriškiai pabėgtų į priekį. Kudrevičius, ten geras šansas jam, na taip gudriai, jis padarė tokią puzelę, po to į kairę šiek tiek įsivadavo iš į prižiūrinčio gynėjo, atliko smūgį. Bet Maksimas Duvė sužaidė patikimai. Ir čia nepavyksta energijai pabėgti greitų bandymų į priekį. Daug tokios pozicinės kietos kovos, šiek tiek lampokas kai kuriais momentais yra žaidimas. Nedaug to atviro ledo rytulio. Na, pirmajame kelnyje iš vis buvo praktiškai žaidimas iki klaidos. Antrajame kelnyje kiek agresyvesnis žaidimas. Aišku, energijai jau reikia
kai rezultatas tapo 0-2, energiją reikėjo jau įvarčio, reikėjo to aktyvesnio žaidimo. Dabar, aišku, vėlgi rizikuoti neverta, labai dar daug laiko iki rungtynių pabaigos. Maršas net neįpusėjo. Daro zoną, išsaugo rytulį. Nu, geras toks metimas ir vartininkas vėlgi turi ką veikti. Čia įginėja. Pataiko Dominikas Motiejūnas. Dabar jau nebloga Pankų atkarpa. Varžovų zonoje Motiejūnas. Liūnas, netikslus metimas, ten ant išorinio tinklo užšoka rytulys, bet po to jau arbitras stabdo rungtynes ir teks įmesti ginčų rytulį. 6,5 minutės prabėgo, antrajame rungtynių kelnyje, o įvartį pelnė komandos. Na, šiandien vien Kumeliauskai pelno įvarčius, bent jau kol kas. Tadas Kumeliauskas pelnė 2 įvarčius Bankams ir Donatas Kumeliauskas pelnė 1 įvartį Energijai. Kumeliauskas, neblogas įperdėjimas, bet ten dviejų gynėjų apsuptyje buvo četvertakas, taigi nepavyko jam atlikti smūgio į vartus. Vėl Kumeliauskas, linguoja gražiai su rytuliu, bet kolektyvinių pastangų dėka pristabdo rezultatyviausią Bankų žaidėją tame epizode. Energijos ledo rytulininkai. Četvertakas kovoja, bet nesugeba rytulį išlaikyti priešininkų zonoje. Čia jau gali būti nebloga Arvilo Energijos ataka. Išpoginėjo metimas, Pisarenka žaidžia patikimai. Bacevičius su vienu šoniu gina savo komandos vartininką. Neblogas, mato Mikalausko metimas, išpoginėjo. Patikrino vartininko budrumą. Zarkovskis ir Tyla. Ukrainietis ir Latvis kovos dėl ginčo įmetimo. Laimi Ukrainietis, perdavimas atgal. Bet ten labai jau kibiai atakuoja Bankai savo varžovus. Čia turi savo atsaką ir Šusterovas. Greitas žaidėjas. Kokį Panks ataka. Tom Styla, kairiuoju kraštu, šalia jo Kudrevičius. Reikėjo anksčiau galbūt perduoti. Šiaip atliko perdavimą Kudrevičiui, bet jeigu būtų akimirka anksčiau, galbūt ir būtų geresnė situacija. Kudrevičius, Baltrukoniui. Šis buvo geroje pozicija, bet nepataikė taip stipriai šokinėjant rytulį. Veiksmas keliasi jau prie Pisarenkos vartų. Energijos ataka. Išpolis. Ten įginėja pataiko rytulys. Uždaro zoną Artūras Tomsons. Ilgoka energijos ataka. Smūgis į vartus, Pisarenka atmeta rytulį, bet pameta jo kontrolę. Pirmieji rytulį susirenka Pankai. Thompsons, pirmo šalės taisyklė pažįsta. Ir šiuo metimas vidurio zonoje. Kągi, visiškai lygios, visiškai įdomios rungtynės. Jeigu prisimintume šiandien pirmasis rungtynės, tai ten tikrai nebuvo labai smagu stebėti, kaip Rygos Prizma triuškina Kauno City komandą. Net 11-3, 8 įvarčių skirtumų. Prizmos komanda įveikė šiandien kauniečius jų pačių tvirtovėje. Dar vienas mačas baigėsi prognozuojamai.
absoliuti outsiderė, Dinaburgo ekipa, namuose Daugpilyje 2-5 nusileido praėjusių metų Latvijos čempionai Jelgavos Žiemgalės komandai. Artimiausias rungtynes Pankai žais vėl namuose. Vasario antro dieną su Kauno City ekipa. Dar viena lietuviškų komandų akistata. O energijos vasario ketvirtą dieną laukia tikrai sunki išvyka į Rygą. Su pastaruoju metu tiesiog fantastišką formą demonstruojančią Rygos Prizmą, kuri iškovoja šeštą pergalę iš eilės. Na, iškovojo jį praėjusiu metu ir šiandien minėjau. Čia šansas! Reikia tokių šansų išnaudoti. Vienas prieš vieną. Retas atvejis šios dienos rungtynėse. Bene pirmas atvejis, kai turi tiek ir dvies ir galimybės. Vienas prieš vieną. Išėjo žaidėjas pabandyti įveikti vartininką. Taigi Prizmą šiandien įveikė Kauno City, o praėjusiu metu turėjo 5-1 išvykoje. Taip pat sutriuškino Jelgavos Žiemgalę. Prieš tai 8-2 nugalėjo Pankus. Puiki sportinė forma. Prizmai leidžia kilti dabar į ketvirtąją turnyro lentelės poziciją. Minėjau, labai daug žaidėjų pasistiprino Prizmą lyginti su sezono pradžia. Vien 5 žaidėjai perėjo iš Rygos Dinamo klubo. Pamesta lasda, bet žaidėjas Vilčio į arbitrą. Šis rodo imk vaikinę lasdą ir žais toliau. Vendimas išmesti nesėkmingas. Mikalauskas vėlgi dabar gera atkarpa energijos žaidime. Na, atrodo, kad perima iniciatyvą. Bent jau šią atkarpą energijos komanda buvo išėjimas vienas prieš vieną. Ir šiaip pakankamai gerai kontroliuoja rytulį varžovų zonai. Zonoje energijos ekipa. Pavyksta ir pasikeisti, nepavyksta ir rytulio išmesti iš savo sezonos. O kaip Pankus komandai? Ir dabar galima kiek ramiau atsipūsti. Ne, vis dėlto permetimas, fiksuojamas permetimas, taigi dar toliau nesibaigė veiksmas prie Hockey Punks komandos vardų. Įpusėjo antrasis kėlinys, o to pačiu ir pagrindinis rungtynių laikas. 2-1, tokiu rezultatu vis dar priekyje 7 Bet Hockey Punks ekipa. Metimą. Logačius. Krūnėti su rytuliu. Galbūt perlaikė kiek jį, nes reikėjo atlikti perdavimą. Nepaisant to, Logačius toliau išlieka su rytuliu. Gražiai čia su rytuliu driblinguoja Dovydas Laimutis. Įsiskiria energijos komanda tokia lygesnė sudėtimi. Jeigu Pankų komandoje yra, sakykime, pirmasis penketas su Tadu Kumeliausku jau labai svarbus komandai, tai energija tokio labai ryškaus pirmo, antro, trečio kaip ir nėra. Taip yra tie penketai, bet, sakyčiau, panašus. Jeigu potencialas tose penketose ir dažnai būna, kad antrose rungtynių pusėse antrajame trečiajame kelnė energijos tokiais apylygiamis komandomis įvygyja pranašumą, nes tiesiog išsaugo daugiau jėgų kiti penketai, kurie yra šiek tiek lygesni. Buvo vienas iš
energijos specialių asmenų komandos vadovas, praeityje buvęs ilgametis Lietuvos nacionalinės vaikų ledo ritulio lygos direktorius. Matome jį ir į ekrano pusėje, na, jis irgi labai daug prisidėjo prie vaikų ledo ritulio lygos kilimo ir daug tų buvusių nacionalinės ledo ritulio lygos žaidėjų dabar jau rungtyniauja ir šiuose abiejose komandose. Ten buvo neleistinas veiksmas ir 2 minučių nuobauda yra skiriama Pankams. Taigi energija dabar pabandys, žaisdama daugumoje, išlyginti rezultatą. Rokas Basevičius, komandos kapitonas, aišku, turi teisę padiskutuoti su rungtynių arbitrais. Maksimas Duvė, antrajame kelnyje. Darbo turi nelabai daug. Tadas Kumeliauskas sės ant nubaustųjų solelio. Neleistina varžovo ataka. Mindaugas Kieras taip pat padiskutuoja su arbitrais, tačiau čia jau tik gali pasiklausti ir už ką ir kaip, nes realiai nuobauda yra skirta ir tenka jau susitaikyti su tuo, kad dabar teks porą minučių žaisti mažumoje. Atrodo, galima tęsti rungtynes, taigi dabar mažumoje žaidžia aikštės šeimininkai ir iškart laimėjus ginčo įmetimą. Galimybė kiek sudeginti sekundžių, įmesti rytulį į elektriniškių zoną, kurie nuo savųjų vartų pradeda ataką žaisdami daugumoje. Labai šis sėkmingas perdėjimas ir vėl šansas išmesti rytulį. Tuo sėkmingai naudojasi Hockey Punks. 2 kart pailiui, aišku, žaidžiant mažumoje gali mesti rytulį per visą aikštelę, nes permetimo, kaip žinia, nėra. Kol kas sunkiai sekasi, energijos komandai prabėgo 40 sekundžių, net į zoną nepavyko įsitvirtinti rimčioje, rimčiau įsitvirtinti zonoje, o negana to dar čia ir ataką galėjo surengti kiek rimtesnė Pankai. Dabar atrodo pagaliau prabėgus minutį laiko, tik dabar energijos komanda sugeba perkelti veiksmą į šeimininkų zoną. Čia buvo gera ataka. Ir Donatas Kumeliauskas vienu lietimu bandė stipriai šauti į vartus. Ne visiškai pavyko. Žaidžiant daugumoje visiškai nesiseka šį kartą energijos komandai, visiškai niekas nepavyksta. Lieka jau tik 15 sekundžių kiekybinės persvaros realizavimui ir na, viena tokia pusvarga turėjo svečiai ir tiek. Na ir netgi didžiąją laiko dalį tų 2 minučių elektriniškai praleido net ne varžovų zonoje. O dabar jau pilnos sudėčių žaidžia komandos. Baigėsi Kumeliauskui nuobaudos laikas. 6,5 minutės lieka iki antrosios pertraukos. Visur pastumas Kumeliauskas ir įvarčius muša ir perdavimus dalina ir baudos minučių užsidirba. Kažko panašios rungtynės į prieš 3 dienas vykusi šių komandų mačą. Pat apylygiai vyko rungtynės. Ten 3-1 pirmavo Pankai, po to rezultatas tapo 3-2. Bet labai ryškios persvaros tikrai nebuvo. Pankų čia Kumeliauskas visuomet pavojinga. Kai šis žaidėjas atlieka smūgius į priešininkų vartus. Oh.
metimas iš poginėjo. Klastingas smūgis ir čia galėjo būti ataka. Aišku, jeigu šiek tiek tikslesnis būtų perdavimas, buvo galima tikėtis išėjimo vienas prieš vieną. Šiek tiek mirimo ir aistruoliai. Šokių labai ryštingų išpulinių yra. Čia Kumeliauskas bėga ir... Atrodo, jau pametė rytulį, bet paskutinė akimirka nepatogio ranka. Sugebėjo vis dėlto atlikti metimą į vartus. Išsigelbėjo elektriniškiai. Nusilinkos iš labai toli. Nėra čia pavojaus. Donatas Kumeliauskas bandė persikyti varžovą. Tačiau daugiau šio vilniečių. Zarubo atlieka pernamą kairį kraštą ir pankai štai taip grasina vartams, nes rytulį šokinėjo ir Maksimas Duve nenorėjo rizikuoti. Sugavo tą šokinėjantį rytulį. Čia epizodas, kai Magnus Jakobsons, Latvijos pilietis, smūgiavo iš toli, o Kumeliauskas ir tokioje situacijoje sugeba atlikti metimą. Keturias minutės ir 10 sekundžių lieka iki antrojo kėlinio pabaigos. Įdomi apylygė kova. Na ir aišku, kad trečiajame kėlinėje viskas spręsis, kas gi laimės, nes per tas minutės lygusias mažiau nei 4 minutės kažkur iš komandų tikrai jau neįgis tokios persvaros, kad galėtų ramiai jaustis prieš lemiamą trečią rungtynių kėlinį. Arvėl energijos ataka. Nepavyksta užsibūti ilgiau varžovų zonoje. Donatas Kumeliauskas, jo reidas ir... Ne, įvarčių nėra, atrodė jau suklaidins. Pisarenka. Ir matome, kaip nervinasi vienas iš energijos žaidėjų, kad nepavyko išlyginti rezultato, tiesiog trenkė lazdą į ledą. Aišku, šansas buvo, nors nebuvo ten labai dėlį proga, bet šiaip nebloga. O čia tyla, panašu, ir kurgi rytulys? Ne, nėra rytulio vartose. Vartininkas pametė rytulio kontrolę, čia toks susistumdymas, tokios aistros. Bet rytulys nekirto vartų linijos. Tom Stila atakavo Maksimą Duvę. Ten kažkur už nugaros vartininkui buvo rytulys. Vartininkas jau nematė jo. Na ir aišku, visuomet puola ginti be gynėjai savo komandos vartų sargo. Pagal nerašytas taisyklės. Bet čia gal ta gynyba buvo per daug jau tokia arši. Nes arbitrai panašu, kad skirs nuobaudą Donatui Kumeliauskui. Taip, jis sėdasi ant nubaustųjų solelio, dabar jau galimybė pankams. Besibaigiant antrajam kėliniui, padidinti savo persvarą vėl iki dviejų įvarčių, jie pirmavo. Dviejų įvarčių persvarą 2-0, bet dabar nubaustasis Donatas Kumeliauskas sugebėjo sakyti įvarčių ir sušvelninti atsilikimą. Dabar jau Tadas Kumeliauskas su partneriais ant ledo. Jakobsens. Kumeliauskas. Jakobsens. Ta krašta, siunčiamas rytulys, ieško momento, pankai. Ieško progos. Buvo proga, netokia ir bloga, viską gerai padarė ir žaidė rytulį, o čia kaip gerai žaidžia Jakobsens. Uždaro zoną, atrodė, kad rytulys jau paliks. Na, energijos zoną, bet Latvijos sugebėjo rytulį sustabdyti kažkokiu būdu. O
dabar jau ritulys išmestas ir viskas tolokai nuo vartų. Minutė 10, lieka žaisti daugumoje. Tom Styla. Nelabai čia geras perdavimas. Viliūnas dar kovoja dėl ritulio, bet šiaip buvo galima kiek ir tiksliau sužaisti. Žaisti mažumoje, energija lieka dar 50 sekundžių. Pisarenka išėjęs toli iš vartų, šiaip mėgsta ukrainietis toli išėti iš vartų, šį kartą irgi viskas baigės netaip ir blogai. Miliūnas krenta jam iš rankų lazda. Laiko dar yra, 25 sekundės, ekipinės persosializavimas, Baltrukonis, žaidžia atgal su gynėjais, Matejūnas į kairį kraštą. Arčių vartų, numesis tulys ir ten jau nieko nėra, išskyrus yra Mira Šusterova. Tyla. Kudrevičiaus. Baltrukonis taip pat kovoja dėl ritulio, šiek tiek sutrikė atrodė energijos žaidėjai, nepastebėjo, kur yra ritulys. Prasideda paskutinioji, antrojo kėlinio minutė, Panko ataka. Janušonis iš toli. Ir čia dar viena galimybė, dabar jau buvo puikių šansas Pankams padinti rezultatą iki 3-1. Duvė. Puikiai žaidžia vartininkas, išgelbėjo savo komandą nuo nemalonumų, nes be įvarčių persvarą jau būtų žymiai sunkiau likviduoti elektriniškiams trečiajame kelnyje. 30 sekundžių, būtent tiek laiko lieka iki antrojo kelnio pabaigos. Na, šiame kelnyje po įvartį pelnė komandos, o po pirmojo pirmavo aikštės šeimininkai rezultatų 1-0. Paskutinės sekundės, antrajame rungtynių kelnyje. Na ir laiko tiesiog nebelieka. Kažką nuveikti per tas sekundės. Po dviejų kelinių, 2-1. Hockey Banks komanda pirmauja prieš Airvel Energiją. Antroji rungtynių pertrauka.
love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up, it's time to look at the enemy. Look in the mirror and he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. Septyni bet. Seven bet. Lažybos. Lažybos. Septyni bet lažybos. Seven bet lažybos. Septyni bet. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Oshi. Fight. Win. Oshi. Pergalėm reikia įvarčių. O šiltiems namams labiausiai reikia ekonomiškų Airwell oras oras ir oras vanduo šilumos siurblių. Airwell. Taiklus pasirinkimas.
grįžtame į Vilniaus pramogų areną po dviejų kelinių. Aikštėje šeimininkai, Serenbet Hockey Punk ledo ritulininkai, rezultatu 2-1 pirmauja prieš svečius iš Elektrėnų, Airvel Energijos komanda. Ir pirmauja jie jau nuo pat mačo pradžios, 14 minutę, Tadas Kumeliauskas išvedė šeimininkus į priekį, taip ir baigėsi pirmas rungtynių kelinys. 23 mačo minutę, Tadas Kumeliauskas dar sik pasiuntė įvartį į svečių ekipos vartus, rezultatas tapo 2-0, bet prabėgus mažiau nei porą minučių, mažiau nei minutė, jo brolis Donatas Kumeliauskas energijai pelnė įvartį ir tai buvo kol kas viskas, 2-1 priekyje. Aikštės šeimininkai, šiaip apylgės rungtynės po dviejų kelinių, smūgiai vartų plotą, Hockey Punk 19, energija 18, ar šiaip pagal progas, pagal galimbės, plius minus galima sakyti, kad sustinka panašaus pajėgumo komandos, bet aišku, pirmauja ta komanda, kuri geriau realizuoja progas, o po dviejų kelinių tokia ekipa yra būtent Lietuvos čempionė 7-bet Hockey Punk komanda, taigi startavo trečiasis rungtynių kelinys. Ir jame žiūrėsime vėl, kaip viskas klostysis, energijai reikės. Reikės, aišku, aktyvesnio žaidimo puolime. Nors vienas įvartis, tai yra labai jau trapi. Pankų persvara. Rūžnikovas pradeda taką. Kraštulysius šitaka, įmestas rytulysi zoną. Ten tyla. Vienas pats susirenka rytulį. Nieko nėra iš varžovų. Kudrevičius ten bandė kovoti. Prieš varžovą nepavyko. O čia gali būti įdomi ataka. Truputį per daug į kampą. Na, jau su rytulį buvęs yra Miras Šusterovas. Ir pankai dabar didelėmis pajėgomis bando atakuoti. Tyla. Grevičius žaidžia su tyla. Mažame plote. Sugeba išlaikyti rytulį kol kas savo kontrolėje. Dabar jau nebe. Energijos komanda bandė surengti išpulį. Nepavyko. Kol kas gerai pristabdo pankai vieną iš energijos ginklų. Greitas atakas. Tie energijos ukrainiečiai šiandien neturi labai daug progų. Na, buvo gal vienas išėjimas, vienas prieš vieną, šiaip Beliausko metimas. Atrodo iš niekur. Iš kur be mestų Tadas Kumeliauskas dažniausiai kyla rimtų problemų po pankų lyderio smūgių. Četvirtakas į kitą kraštą, siunčia rytulį. Tęsiasi panko taka. Ir čia vėl pavojus. Sumaištis prie Maksimo Duvės ginamų vartų. Jakobsens iš arti, bet neviškai taikliai, tiksliau priima smūgis apie varžovas. Jakobsens už vartų. Gerai, rytulį dalinasi pankų žaidėjai varžovų zonoje. Ir tai dabar pavyksta kiek praminti situaciją, išmetant rytulį tolin. Tai Jūnas, įvai kraštų, perdėmas nuo borto, kitą aikštės kraštą. Jūnas skuba net keli pankų žaidėjai. Vėl viskas susibaigė iki vienos ar kitos komandos zonos, dažniausiai vidurio zonoje pasibaigė galėsinti tapti grėsmingą ataką. Daug dėmesio komandos skiria savo vartų saugumui. Miliūnas. Jis dabar su rytuliu. O laikas pakankamai greitai bėga, 3,5 minutės prabėgo trečiajame kelnyje. Šiek tiek rizikingai ten už vartų žaidžia
aikštės šeimininkai, perimtas ritulys. Energijos komandai nepavyks atlikti smūgį į vartus. Rūšnikovas, toks kibų žaidėjas ir dabar vėl šansas varžovams. Rūšnikovas nepavyko zonoje išsilaikyti su rituliu, reikia iš naujo savo taką pradėti, žaidžia su Stapenka. Žaidžiabių komandos, šitvertakas. Geras perdavimas. Buvo jau sunku iš tokio nulinio kampo pataikyti. Bet šiaip viską gerai padarė šitvertakas. Liko perdavimą tylai. Ir tom styla buvo jau atsidūręs atakos smigalyje. Štai čia šitvertakas. Per tulį, aišku, buvo paleistas svitulys. Labai aštrus kampas, sunku iš ten tikėtis pelnyti įvartį. Energija, ji dabar šauna į priekį. Neblogai dalintas rituliu ir per daug tų perdavimų, reikėjo smūgio į vartus, jo nebuvo. Kumeliauskas, o čia jau gali būti rimta. Adas Kumeliauskas apžaidžia vieną varžovą, bet į pagalbą skuba kitas. Logačius nesugeba atlikti tikslaus perdavimo, čia metimas iš toli. Mukabos, jis vėl su rituliu. Saugo Mukabos ritulį, Jakobsens. Neblogai, vėl kombinuoja varžovų zonoje Vilniečiai. Ir tolima šuvis į Maksimo Dubės ginamus vartus. Brunėtis gaudo ritulį. Na, buvartininkai šiandien tikrai žaidžia patikimai. Kartą jau gelbėjo savo komandą. Tiek Sergejus Pisarenka, tiek Maksimas Duvė. Labai buvingas šis smūgis, o tokio dar, o, čia nepamatė Pisarenko, kur yra ritulys. Na, tiesa, nieko nebuvo ir iš energijos žaidėjų, čia jau rimčiau bando spūstelti savo varžovus šios susitikimo svečiai. Permetimas fiksuojamas, grįž abie jau kibų žaidėjai prie bankų komandos vartų. Ir Miliūnas kovos dėl ginčio metimo. Laimė ukrainietis ginčio metimą ir čia smūgis iš kart į vartus. Dabar pasitaikius menkiausiai progai. Energijos žaidėjai bando smūgiuoti į aikštės šeimininkų vartus. Aišku, reikia to aktyvesnio žaidimo, nes laikas bėga, o kol kas rezultatas nesikeičia ir tų progų nėra labai daug. Dabar vėl aktyvesnė atkarpa, žaidžia energiją Arvėl. Iškrapšt turi tulipankai, patys šauna į priekį Baltrukonis. Reikia pastiprinimo. Baltrukonio metimas, bet ten kištelį lasdą varžovas. Smūgis, aišku, netikslus, čia jau Duvė. Darbuojasi, atremdamas neįtin stiprų tolimą šeimininkų žaidėjo smūgį. Prieš du varžovus. Aišku, reikia vėlgi palaukti komandos draugų, nes dabar jau besignančios komandos žaidėjo buvo dvigubai daugiau. Smūgis galingas, kur atšoks ritulys. Tokie smūgiai, aišku, pavojingi. O čia vienas prieš vieną išėjimas, panko taka ir nepavyksta nuginkluoti Maksimo Duvė. Šį kartą pro šalį šauna Elija Šitvertakas.
tiek atviresnis žaidimas tapo, aišku, visų pirma, Arvilo energijos dėka, nes elektriniškiams toks klampesnis žaidimas nėra parankus, kai reikia bent jau lyginti rezultatą. Stabdo rungtynių arbitrai susitikimą. Štai čia tas epizodas, kai liečių tvirtakas buvo atsidūręs prieš vartininką, bet ne visiškai tiksliai pavyko pataikyti vartus. Donatas Kumeliauskas, Tado Kumeliausko brolis, dabar karštai diskutuoja su mačo arbitrais. Žiūrėsime, kokį sprendimą jie priims. Na, čia matome tą epizodą pakartojimą, kai komandos žaidėjas stumtelėjo varžovą, kuris jau tą akimirką buvo be ritulio. Daug darbo turi ir Pisarenka, ir Maksimas Duvė. Abu ukrainiečiai šį kartą gina skirtingų komandų vartus. Ilgokai tarėsi arbitrai. Nuobauda. Štai taip. Sprendimas yra griežtas, aišku, nepatenkintas Mindaugas Kieras. Galimybė dabar energijai. 5 minutės yra pakankamai daug. Žaisti daugumoje. Taigi nelengvas laikas dabar veikiausiai bus aikštės šeimininkams. Tas žmogus, kuris prasikalto epizode, atakavo varžovą, nebekontroliuojant ritulio. Ir už tą neleistiną veiksmą jis susidirba 5 baudos minutės. Na, negana to, kad 5 minutės dar ir be savo lyderio lieka Pankai. Taigi, nuostolis, aišku, tikrai ganėtinai didelis. Žiūrėsime, kaip pasinaudos ar nepasinaudos tą situaciją. Svečiai, Arvilo energijos ledo ritulininkai. Taigi dabar 5 prieš 4 varžovus, 5 minutės žais energijos ledo ritulininkai. Tikrai nebloga situacija. Bandyti išlyginti, o galbūt ir persverti rezultatą, na, galbūt ir nieko nepavyks, aišku, čia tik spėlionės. Žiūrėsime į tas 5 minutės, kai komandų žais nelygių sudėčių. Dabar Pankams reikia suvengti pašalinimo, kad nesidurtų trise prieš 5 varžovus. Iš
dar prispausti prie savųjų vartų. Pankai, energijos ledo rytulininkai ieško progų. Metimas ne visiškai tikslus. Thompsonas prie rytulio. Galingas šūvis iš toli, bet ten į varžovą pataiko rytulys. Ir reikia dabar jau Logačiui būti budriam. Ružnikovas. Lisakas įsiveržė į varžovų zoną. Tomstyla. Išmeta rytulį iš savosios zonos. Pasikeitė žaidėjo penketukas svečių ekipoje, taip pat ir besiginančių pankų gretose pasirodo kiti keturi ledo rytulininkai. Iškrapšto rytulį, energijos komandos žaidėjas ir už vartų ieško kamgi atlikti perdavimą. Žaidžiama per gynėjus. Lauskas metimas tiesiai į varžovą. Vėl Matas Mikalauskas. Dar vienas smūgis ir Donatas Kumeliauskas sugražina rytulį vėl savo komandos draugams. Šoka rytulys nuo vartininko ir palieka zoną. Skanduoja Pramogorėnai surinkę žiūrovai, hockey punks, aišku, palaikymas reikalingas. Tokiose rungtynėse, kur yra labai trapi persvara. Donatas Kumeliauskas, jo šuvis. Ir už žaisties ribų skrėja rytulys. Pusė laiko prabėgo, žaidžiant mažumoje, taip, buvo prispausti prie savųjų vartų, bet pakankamai sėkmingai gynėsi pankai ir... Nepavyko energijai per tas 2,5 minutės išnaudoti bent vienos progos. O čia sėkmingas epizodas, išmestas rytulys iš zonos ir vėl sudėk šiek tiek sekundžių, kol elektriniškai sudurs šeimininkų zonoje. Blogas perdavimas. Čia jau pritrūksta tikslumo. Aišku, reikėtų turbūt žaisti daugiau pozicinį žaidimą. Tos greitos atakos reikalingos tuomet, kai žaidi 5 prieš 5 arba 4 prieš 4. O kai yra kiekybinė persvara, reikia įsidėsti zonoje ir, aišku, bandyti įžaisti, kaip sakoma, tą daugumą. Dabar tai ar daro energijos komanda. Ružnikovas iš savo rytulį Kruinėtis. Mėl Ružnikovas su rytuliu. Neblogas perdavimas. Pistarenka reaguoja. Jau tik pusantros minutės lieka žaisti mažumoje aikštės šeimininkams. Donatas Kumeliauskas, jo perdavimas. Smūgis iš toli. Liauskas, perdavimas, golingas šuvis ir vėl nepavyksta. Nepavyksta pelnyti įvarčio, nepavyksta uždaryti zonas. Ir nepavyksta kol kas išlyginti rezultato. Daugumoje jau tik minutę laiko lieka žaisti. Na ir vėl energijai. Laiko dar yra. Čia neblogas sumanimas ir nepavyksta. Čia galbūt pavyks dar greitą išpuolį pabėgti šties šeimininkams. Ne, čia nieko nėra. Išskyrus energijos žaidėjus. Čia taip pat bando žaisti greitai. 20 sekundžių lieka iki to momento, kol pasirodys aikštėje. Pasilsėjęs Tadas Kumeliauskas. Pritrūksio tikslumo Donatui Kumeliauskui. Kyla.
Na ir kągi, 5 minutės apsigynė. Žaisdami mažumoje, tai yra neblogas pasiekimas ir toks emocinis, sakyčiau, geras užtaisas vilniečiams, nes 5 minutės žaisti mažumoje ir neleisti varžovams sukurti labai rimtų progų irgi yra nemenkas gebėjimas. Laikas bėga mažiau nei 7 minutės iki trečio kėlinio pabaigos. Aišku, jeigu toks rezultatas bus ir paskutinėmis sekundėmis gali dar elektriniškai rezultatą išlyginti. Bet kiekviena prabėgusia minutė tai padaryti bus sunkiau. Beikios abejonės. Šiandien yra gynybinio plano rungtynės. Toks, sakyčiau, itin retas rezultatas, jeigu jis nepasikeis. Kad ir pasikeis, vis tiek bus pakankamai nedaug įvarčių šiandien pelnyta. Trečią kartą sustinka šios dvi komandos šiuo metu OHL čempionate. Pirmosios rungtynės, kurios vyko čia, Pramogų arenoje. Lapkričio pradžioje baigėsi energijos komandos solidžia pergalė 7-2. O prieš 3 dienas sausio 25 komandą žaidė Elektrėnuose. Ten 3-2 pergalė iškovojo Pankai. Gaila atkuto Pramogų arenos tribūnose sėdintys aistruoliai. Četvirtakas. Pavyksta ten iki galo prasibrauti pro gynėjų užkardas. Galauskas perdėmas į priekį, ne visiškai tiksliai. Ir permetė fiksuoja arbitrai. Be jau kaip žaidėjai grįž prie Arvil Energijos komandos vartų. Jeigu Pankams pavyks išlaikyti pergalingą rezultatą, jie sulygins taškais ir su Kauno City ir su Energija. Taigi labai bus įdomi kova tarp tų lietuviškų komandų. Finišo tiesiojoje, kalbų suprantame apie reguliarųjį sezoną, po to pasidės atkrintamosios varžybos. Po to dvi geriausios Lietuvos komandos dar žais Lietuvos. Vienai čempionato finalo serija iki 3 pergalių. Ir toje finalo serijoje paaiškės Lietuvos čempionai. Mikalausko smūgis nelabai stiprus. Vartininkas Pisarenka reaguoja, na šiandien tikrai geras sunkinės, žaidžia Pisarenka. Per 17 smūgų tik kartą pavyko. Dabar daugiau tų smūgų bus gerokai, turbūt apie 30. Ir tik vienas įvartis praleistas. Dabar vėl bus pašalinimas. Ir vėl daugumoje žais tiesa tik porą minučių. Arvil Energija. Tai šitą pašalimą, Mauras Baldrakonis yra varamas šeikšties. Metimą elektriniškiai dabar bandys, aišku, vėl atakuoti varžovus, bet skirtingai nei ankstesnėje situacijoje ir tas nuobaudos laikas trumpesnis, tai yra 2-5 minutės ir be to Karas Kumeliauskas gali būti aikštėje, nes tuomet jis buvo nubaustas 5 minutėms ir negalėjo padėti savo komandai ir tai yra taip pat rimti koziriai Pankams. Čižas išlaiko rytulį kiek ilgiau.
žaidžia su Lugačium. Vėl Čižas. Turingas smūgis. Turingas reaguoja. Čitvartakas bandė bėgti į priekį, bet pamatęs, kad nepavyks pasiekti rytulio. Tu minčių atsisakė. Čia Sergejus Pisarenka. Pavlikovas, aišku, reikalui esant, jis gali išėti aikštelį šiaip. Labai dažnai pastruojame Artūras Pavlikovas. Gindavo vartus. Ten pataiko per šaulą į veidą. Yra per trukėlę, kol suteikime pagalbą Pisarenkai, tol Arūnas Aleinikovas turi savo planų, kaip gi reikia sužaisti tą lygusį laiką, kaip gi reikia pakeisti rungtynių scenarijų savo palankesnė linkme. Turbūt viskas gerai. Sergejus Pisarenka beje nesikį buvo kviešiamas ir į Ukrainos nacionalinę rinktinę ir vakar pasaulio čempionate. Ten yra keli vartininkai, nėra tokio labai ryškiai pirmo vartininko ir dėl to vieno stovyklos metu arba vieno čempionato metu kviešiami vieni vartininkai, kito kiti. Taip pat kviešiami nacionalinę rinktinę ir Jaroslavas Pančenka bei Nazaras Ružnikovas, du energijos žaidėjai. Dar sėk rytulys metamas tolin. O čia jau vartininko nėra. Dvigubą kiekybinę persvarą. Štai taip. Bando rizikuoti, aišku, viskas logiška ir teisinga. Net jeigu ir gausi įvartyti šius vartus, koks skirtumas, kiek pralaimėti, ar vienas, du, ar vienas, trys. O galbūt pavyks išlyginti rezultatą. Ar čia labai jau nevykusiai žaidžia. Ir. Rytulys vartose. Laisvydas Kudrevičius dar dėl viso pikto kištelį lasdą, nes ten jau šalia buvo žaidėjas. Ir rezultatas tampa 3-1. Panašu, kad šiem pankams vėl pavyks įveikti varžovus. Nors, kaip minėjau, du kartai veikti panašaus pajėgumo komandai yra ganėtinai sunku, bet šį kartą pankų situacija žymiai geresnė. Lyginant su elektriniškiais, na, žiūriu į dabartinį laiką, dabartinę situaciją. Laisvydas Kudrevičius, 24-asis, jo naudingo balas. Vartuose nieko nebuvo. Ten bandė dar iš paskutiniųjų Ilja Stapenka gelbėti situaciją, bet greitesnis buvo Laisvydas Kudrevičius ir pasitarytų į vartus. 3-1 ir mažiau nei 3 minutės iki pagrindinio rungtynių laiko pabaigos. Jumentis Lisakas pradeda ataką. Vis dar daugumoje žaidžia energiją, bet tas daugumoje daugiau simboliškai atrodo, nes dabar jau štai baigėsi nuobaudos laikas ir lygių sudėčių žaidžia komandos. Šalia susiklė pažįsta. Ir dar vienas, ne, čia nemokštus susiklė, čia buvo pašalinimas. Taigi, įdomu, kaip dabar elgsis Arūnas Aleinikovas, ar vėl bandys žaisti šešiesią prieš keturius, Mauras Baltrukonės. Galbūt ir vertėtų šešiesią prieš keturius, kodėl gynė. Nes dabar minus du įvarčiai, reikia ne tik vieno, reikia dviejų įvarčių mažiausiai, kad įsigelbėti šiame mače. Galbūt ir rizikuos vėl žais šešiesią prieš keturis varžovus. Na,
aišku, jeigu dabar nepavyks per tą daugumą pelnyti įvarčio, tai to laiko nieko nebeliks, 21 sekundė, tuomet jokių galimybių išsigelbėti reikia būtinai. Pabandyti energiją ir realizuoti kiekybinę persvarą, būtent įmušti įvartį dabar, nepavykus to padaryti, aišku, laiko nebeliks, nes bandas ir toliau skirs du įvarčiai jau ne vienas, o per 21 sekundę jau du įvarčiai mušti tikrai nesugebės. Svečiai iš Elektrėnų. Nieko nėra. Ir tuo bandė pasinaudoti Tadas Kumeliauskas. Nepavyko jam, aišku, ten nebuvo labai dėkinga situacija. O dabar šešiesia bandys atakuoti iš tiešimininkų vartus elektriniškiai. Ir štai čia įvartis, kuris sugražina intrigą. Matas Mikalauskas pelno įvartį. Kągi, dabar visiškai kita situacija. Dar laiko tikrai yra. Bent vienam įvarčiui. ...3-2, toks yra rezultatas, beje, identiškų rezultatų 3-2, rungtynės baigėsi prieš 3 dienas, kai šios komandos žaidė Elektrėnus ir tuomet būtent 3-2 pergalę iškovojo Hockey Punks, kurie dabar ir pirmauja tokių rezultatų. Tai jeigu įvarčių nebus, tai reiškia dar. Kartą komandos sužais visiškai tokių pat rezultatų. Minutė 53. Ką, įdomi, rungtynių pabaiga. Laukia čia. Ir transliacija tiesiog žiūrinčių žiūrovų. Vėl reikės, aišku, be vartininką keisti aikštės žaidėjų, nes reikia turbūt, aišku, šiaus prie Solenikovas, bet vėlgi veikiausiai tai bus daroma. Kad dirbtinai susikurti kiekybinę persvarą. Įsitvirtina varžovų zonai. O, čia ritulys apleidžia mėlynąją liniją. Nepavyko išlaikyti ritulio varžovų zonoje. Donatas Kumeliauskas ir Pisarenkos gaudiklė ritulys. 48 sekundės iki trečio kėlinio pabaigos. Šeimininkams du įvarčius pelnė Tadas Kumeliauskas, vieną Laisvydas Kudrevičius, svečiams po vieną įvartį pelnė Donatas Kumeliauskas ir Matas Mikalauskas. Šeši dabar žengia energijos žaidėjai. Aišku, reikia rizikuoti, nes laiko labai nedaug. Laiko jau tik 35 sekundės. Tiek laiko lieka įsigelbėti energiją. Įsigelbėti reiškia perkelti veiksmą į pratesimą. Apie pergalę, aišku, kalbėti nėra jokių galimybių. Aišku, įvartis į tuščius vartus padėtų visus taškus šiame mače. Aš šiaip tikrai gero lygio rungtynės. Iki pat paskutinių sekundžių, neaišku, dėl rungtynių laimėtojo. O tai ir yra intriga. Tai ir yra rungtynės, kuriuose išties įdomu. Taipgi viskas klostosi, čia permetimą fiksuoja, mačo arbitrai. Aišku, dabar reikia laimėti ginčių ir metimą ir pabandyti smūgiuoti tiksliai. Aišku, tai nėra paprasta. Vos 7 sekundės lieka iki šio kėlinio pabaigos, galbūt ir iki rungtynių pabaigos, jeigu per tas 7 sekundės nekris įvartis į
aikštės šeimininkų vartus. Dar daug kas priklausys nuo to, kas laimės ginčių metimą, laimė į energiją, o tai reiškia, kad viskas. Šiame susitikime viskas aišku. Galutinis rungtynių rezultatas 3-2. Lietuvos čempionai antrasyk per 3 dienas įveikė praėjusių metų vice čempionus Arvel energiją ir turnyro lentelėje susilygina taškais tiek su Kauno City, tiek su energija. Visos trys Lietuvos komandos dabar turi po 21 tašką. Dėkuojam visiems žiūrėjusiems. Kitų susitikimų ledo rytulio aistruoliai.